Nu, va, 10 minučių ir jau 4 dėžės ištuštintos. 1, 2, 3, 4. Mūsų su Renaldu pusė. Jų pusė. Dabar turim tokį maišiuką. Lemonos maišiuką. Daug tenais elektronikos. Reikia irgi išsidalinti ją. Laidai, kabeliai ir panašiai. Magnetukai, lemputės. Žodžiu, prikurkė. Izoltės, kortelės, laidai. Voltmetras. Saugikliai. Dar laidų visokiausių tipažų. Prikurkė. Jau čionais lizdas prikurkės. Tėvas atsikėlė. Taip. Dar patinės. Sakė, įsimiegojo, gerai, kai ant žemės. Super, pasak. Gerai, visą laiką dabar ant žemės miegos. Nu jau, eina daiktai pabaiga. Mūsų ir jų, kas beliko, tai žvybos įranga. Tai žiūrėsim, kaip čia išsidalinsim. Visos miškerytės iš žūklio. Ačiū iš žūkliui. Kas dar. Nu, tai vėl feratos, lemonos yra daiktų. Elektronikos, kur tokia bendri, tai nežinau kaip dalinsim. Reikia raw powderių papildus įsidalinti, nes kiekvienas čia buvo savo pasidaręs užsakymėlį. Referatos įranga. Ir taip, kas ir nepraslydo pro muitinės akis, tai yra pašarai ir boiliai. Šiaip visos dėžės buvo plėštos, žiūrėtos, bet niekas neliesta išskyrus va boiliai. Ir pašariukai, tai buvo keletą kilogramų jų. Ten iš tų vienų ilgesnių dėžių, kur buvo su meškeriam, tai buvo paimti. Kurie dabar, tai abejoju, jie siuntė atgal į Lietuvą, sunku pasakyti. Tai va, toksai nuostolis atskrendant į Serbiją, bet visa kita kaip ir okei, tai manau reikia dar pasidžiaugti. Dabar tik reikės viską kompaktiškai sudėti jugo, tokia tvarka, ką daugiau naudosim, ką mažiau naudosim, ko ką gal beveik iš viso nenaudosim, tai nežinau. Žiūrėsim, reikia dar papusirčiauti ir planas dar toks, kad jie keliauja į turgų. Mes su ryčiu keliavome atsimti mėlynos jūgo, išsiskaidom, pato vėl sugrįšim. Šiandien intensyvi diena. Nu, po šios kelionės tavo tėvukas džiaugsius. Tiek visokių masalų, kol tu išvykęs į kelionę, galėsi iš tavęs mūdžiauti. Nu, čia žuklys mus rimtai aprūpino. Žinau, kad iš jūsų daug kas laukia nuolaidos kodelio iš žuklio. Tai tikrai, kai bus pirmoji žvejyba mūsų, suorganizuosim, manau, 20% nuolaidėlę. Tikėkimės, kažką pagausim, o ne? Nu, būtų smagu. Kam jūs galvojate, aš jūs pasiėmiau čionais? Kad karasiukus traukti iš Dunojaus. Taip, nu jau, būtinai Dunojaus. Kad būtų vakarieniai žuvis, turim grilių visą, tai Ignelio pasirūpins iškepimu ir rūkimu. Žodžiu, apsirūpinę. Aš tai norėsiu pavandyti, kaip sakė, kad galima vištą visą didelę 2 kg išrūkinti. Šitam agregatai įdomu kaip. Testuosim. Jau, prigės. Tikrai ta žodžio prasme, ne? Jo. Ja. Bet koks tas adapteris milžiniškas. Šitas? Su Apple. Ne, Apple, Apple tas griozdiškas, bet... Jo, jo. Veikia. Prikurkė good, šitas adapteris good. O įdomu, jeigu du dabar pajungtum. Okei. Okay. Tarkim, šitą, ne? Bet tai galim juos paleisti dabar ir tu bandysi, kol važiuosim. Tai aišku, nes man reikia gauti bet kokią atveju.
Už tai atkeliavome galiausiai čia, šiaip ne taip dar. Staptelėjom į bankomatą nusikrinti pinigų. Dabar bandom sutvarkyti posūkius raudonai jūgo, nes nerodo posūkių. Avarinis taip pat neveikia. Čia gal bendra problema. Nežinau, dabar Milošas žiūrinėja, tvarko su saugikliais kažką, ar yra kontaktai. Ir taip pat ką įsipitestavom, tai kliukulkės. Raudona jūgo veikia, mėlyna jūgo irgi veikia. Ir įkišau adapteriukus, kompą, viską krauna, tai kaip ir ok. Pala, kažkas gamina. Oh, okay, great. Yeah. That's no problem, yeah. Yeah, okay, great. Cash the neighbor laufen, that's very good. And oil is on Iber. Nu va, žodžiu, sutvarkė elektrą. Išlupo ten šitą visą panelę. Ten surado problemą. Ir viskas, posūkius rodo, varinį rodo. Dabar dar tie klausimai dėl truputį tepalo nutekėjimo, bet sakė, čia jau kaip ir nelabai kažką įmanom pakeisti. O mėlyna jūgo viskas su benzo baku sutvarkė, kaip ir tą šlangą pakeitė. Nu viskas, jūgo pasiėmėm, sutvarkė šviesas, ten tepalo kažką supylė, sakė, turėtų sutvarkyti šitas reikalas ant raudonos, mano tai kaip ir ok, nežinau, važiuojam dabar į vietą, pradėsim tuninguoti ją, reikia visus daiktus susikrauti ir dar reikia užsiregistruoti PCR testui, nežinau, gal dar ko padės susiskambinti. Šiaip kelias klinikas radome miesto centre, bet reikia pasiklausti, ar daro tos testus ir panašiai. Nu, žodžiu, šiandien civiliai dienelė. O Hebrytė jau už turgaus kaip ir viską supirko grubiai. Tai pasidalinom darbais. Užsikau į Gen Medica laboratoriją, o kaip ir poliklinika čianais. Bet privati. Ir privačios sakė, privačiom neleidžiama daryti COVID testų. Davė kontaktus viešai poliklinikai, bet sakė, dabar turbūt tau nebeatsilieps jie. Nelabai dirba jie po pietų. Tai sako, geriau rytoj reikia skambink. Nelabai daug, mes ir turim šansų kažką daugiau padaryti. Nelabai gerai. Nu va, pagaliau radome savitarnos plovyklą. Iš tiesų nėra labai daug, apskritai plovyklų kažkaip arba tai nedirba, arba Google Maps net klaidingai nurodo. Dar užprašome, kad mūsų užregistruotų klinikoje dėl tų PCR testų, tai tikėkime, pavyks. O dabar nusišveisiu mašiniuką. O, ir kilimėlius. Tenais yra ir siurbliai, mačiau. Šiaip gan plačiai. Daug erdvės vienam kaip automobiliui. O čia siurbliukai dar. Prasiurbliuota, nuplauta, nuvaškuota. Sakiau, čia žiauriai gera vieta užsikliuoti lipdukus, nes mes neturim kažkokio parkingo. Tai čia atsivarius nusiplauni, nusisausini ir užsikliuoja lipdukus. Savo patogiai peini visą mašiną. Bet sakom, dabar jau nevažinėsim 10 kartų, nes dar lipdukus reikia pasimti. Bet dabar atvarysim su mėlyna jūgo ir susikliuoja tada, kol dar šviesos yra. Tik kad dar ko skambino, tai sakė, rytoj paskambins 8-9 ryto į kliniką ir užregistruos, nes dabar jau niekas nedirba. Nu, rytoj pasidarysim tuos testus. Ir turbūt išvažiuosim ir iki sienos galėsim keliauti. Išlauksim ar tai vakare, ar po ryt ryte įkris testo atsakymai. Ir tada galėsim kirsti sieną. Bet bent jau būsim pajudėję iš Belgrado. Aš manau, čia toks logiškiausias sprendimas. Nu, jūga jau kaip brand new.
Nu va, hebrytė, 12 nakties, su Renaldo tuninguoja mašiną. Jau Renaldo telefono laikiklis padarytas. Mano telefono laikiklis padarytas. Quick chargingas. Dar laikroduką reikia priklijuot. Priklijam. Irgi nepriklijam, jinai nusiema. Kolonėlė, šuniukas, taip. Dar čia turim raciją reikės įkomponuoti. Nežinau, kažkaip reikės pasigalvoti, kaip kad būtų po ranka racija. Ir kas dar inverterį primontuosim prie šonų. Turbūt, kad taip. Čia turėsim 4 lizdus prikurkės. Kažką įsivaizduojam, kad taip kišim į vidų. Biškį įsitrauksim. Voltmetras. Nu žodžiu, turim darbų. Atvažiavom tenais, čionais kur šviesa, truputį daugiau šviesos negu šiaip kieme. Tai jau čia poro, tai valandėlis sukamės. Reikia pasidaryti čia kuo daugiau. Eisiu paskui dar kliuoti logotipus ant automobilio. Turim viską. Jau atsarginį ratą užsimečiau ant ragų. Šniūris prisitvirtinau, kad atsilaisvinti bagažinę. Renaldas pravedė elektrą. Pro saloną. Dabar jau viskas eis nuo kumo. Jo. Tokios tokelės mūsų greitai. Baidis. Šitas taip pat nusimontuoja ant 3M. Galima nuimti ir uždėti. Aišku, dar nebandžiau. Galiu pabandyti. O. Po kelionės nusimsiu. Nu ir užsidėti turėtų taip pat. Jep. Viskas. Tai va, kol kas tiek čionais patobulinimu. Daugiau tai nežinau. Vai va, termometras šone. Čia dar registratorių integravom. Mūsų veidrodis. Platus. Žiauriai. Viską matai, net nereikia veidrodėlių šoninių. Jo, matysim visą laiką temperatūrą kokia. Pas mus vidu yra. Taip pat prasivedėm laidą iš registratoriaus. Eis čionais jau pravesta. Ir va, registratorius laidas taip pat prikurkinis, a ne, USB, tai pajungsim. Tiek elektros, neblogai. Dabar atrodys mašiniukas kaip Back to the Future, iš Back to the Future filmo. Ok, einu dirbti toliau. Nu, elektrikas. Tai va, pravedžiau, suviniau kaip priklauso, kad būtų, viskas pravesta. Pali šitą laidyną, įeina vaisalioną, visur apsaugota, kad per sujungimus nepasižeistų laidai, kaip jau būtų fazė. Yra tik tai dilema, yra originali sena kliema. Jo, nori nuimti. Ir mums reikia, žinai, kažkokių kilpų ar kažko, kad pritvirtinti, naujų kliemų būna. Tai mes turime naują kliemą. Ir yra va padaryti, kad tarkim va nulį, žinai, pajungti, ten kitos kliemos pliusas tiesiog atsukti. Nu jo. Jo, bet bėda tame, kad šita kliema yra, žinai, nu originaliai užpresuota. Nėra, žinai, taip, kad atsuksi, ištrauksi ir pajungsi ant šitos. Ir nelabai noriu, žinai, galbūt kirpti, ar mes kitaip negalime pasijungti nei inverterių, nei nieko. Tad reikės kažkaip galvoti, nes čia nėra kaip pritvirtinti kilpų. Nebent bandyti kilpas mauti per šitą varžtą ir jungti. Tai galvoju šitą dar sprendimą, žinai, pirmą pabandysiu. O ko tu bijai kirpti? O tai kam gadinti? Viskas veikia. Tai sakau, jau čia atsuksiu pilnai veržlę ir kilpas čia užmausiu ir prisuksim prie tos pačios veržlės. Kilpas. Toksai bus sprendimas turbūt primtas.
Tikiuosi gerai kontačins. Čia šito kur Dainius davė, ne? Jo, iš Lemonos. Šiaip gera, labai faina, žinai, galima prijungti keletą skirtingų jungčių, viską. Tad vat, tokia situacija elektros pasaulyje. Why don't you get it by now? Tell me what you learned in grade school. Give it to me like you want it. Did you forget that code? Why is our love it one-sided? It should really be give and take. Fill you up and leave me empty. Baby, was that my mistake? Covering these feelings, going through changes. I'm just so mad right now, I can't even think straight. So I'ma just tweet it and delete it, knowing you won't read it. Before we get too far away, I need to clear my mind. I'd rather just tweet it and delete it before we cross the line and we reach a point we can't reach. Grįžom į rajoną, prieš pusvalanduką daugiau. Dabar yra apie 15:06, viskas pasibaigiau darbus. Viskas suklijuota. Sauliaus įmonės reklama. Saulius čianais dvi įmonės gaunasi, SSC Metal ir Blankomet. Blankomet yra Lietuvoje. Tai, do you have a catalyst? Ir visi šonai gražiai suklijuoti. Ačiū jums. Einam dar aprodysi raudoną. Irgi. Gut, gal biški žuklys ir citma sunkiau matosi. Bet šiaip gražiai atrodo. Ir kas įdomiausia, kad nors atrodo šiandien balta, bet iš vidaus žiūrint, langas atrodo visiškai kiauras. Tai labai gera ta lipduko struktūra tinkliuko. Viskas matosi, tai netrukdys vairuoti. O man jau laikas turbūt miegot. Tuoj 6. Noriu dar po dušu palysti, visą suprakaitavęs kažkaip. Šilta dienelė, bet naktį pašalau, dabar 15 laipsnių. Tai dabar jau šilčiau, bet buvo gal nukriti iki kokių 13, manau. Ir visą taip naktį sumaikuti. Nu bet, nieko. Grįžtų namo. Sutiksime rytoj, bičiuliai. Ačiū, kad buvot. Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you.